ką, geros žinios. Pagaliau atėjo, man netėjo. Aš neužsisakiau padangą, nes mano priekinė padanga buvo visiškai sudilus. Pagalvojau, reikia vis tiek pasikeisti. Nes, nu ką ten, kai padanga pravažiavus 14 tūkstančių, tai nu grįšiu namo, parodysiu, kas ten liko iš jos. O užsisakiau iš Dviratekso, Continentalis, tai turėtų būti nebloga padangėlė. Kitais šiandien tų Dviratekso yra keliose vietose, bet kažkodėl būtent atsiuntė į Raudondvario plentą. Nu tai varom į Raudondvario plentą. What the fuck? Na, pagal adresą, tai čia turėtų būti 99. Tai kur tas Dviratexas? Ai, va, kur čia kiemuose įlindusi. Gerai. Nu va, Continentalis, right tour. Varm namo. Man tai primena spalio 12 dieną, kuomet Kopenhagoje aš taip lygiai identiškai važinėjau su padanga per miestą. Dabar su Prato ratu važiuojam į centrą. Dabar jau tuoj 3 valandos, Laura baigė darbą jau turbūt seniausiai. Tai todėl ir perku tik tais priekinę, čia nais eis ant priekio. Mano galinė padanga, kuri pirkta Kopenhagoje, tai iki pat šioliai žiūri gerai laiko. Tenais geras 5 mm protektorius, tai jokių problemų tai padangėliai. Bet priekinė, kadangi kiniška, tai sakyčiau, jis lyginai labai gerai atlaikė. Laikas keisti ją. Padanginis grįžo. Tai va, prieš keletą dienų truputį pasirėdžiau savo dviratį. Na, tiksliau nusėmiau ratus, pasitiesinau juos. Kas nori apskritai kažkokio dviračio serviso, tai sakau, rekomenduoju pažįstamą meistriuką. Tai tikrai sutvarkys viską, ką reikia. Rasite aprašymę žemiau jo nuorodą, jo servisiuką. Tai pagalvojau, reikia vis tiek keistis tą priekinę padangą. Čia senoji, čia nais naujoji. Viena turi nuvažiavusi, nu jo, bus apie 14 tūkstančių, o kita nulis. Matot, ant kiek skirtumas. Čia jau visur akmenukų, stikuliukų, sulindė, prilindė. Pasvėriau kameras, padangas, šitas sveria 715 gramų, tas sveria apie 800, o mano galinė padanga, kuri yra su 5 mm protektorium, jos visos vienodo pločio, 1,75, šitas sveria kilogramą 15 gramų, tai iškart sunkesnė jaučiasi. Vien keista sakyt, kad padanga sveria kilogramą, bet na taip,
pasivėriau ant maistinių svarstyklių ir šitas protektorius, viršutinis sluoksnis jo yra 5 mm, tai aš kelionės metu turėjau tokią situaciją, kai man stiklas įlindo ir realiai praskrodė visus 5 mm. Aš maniau, kad, ta prasme, aš su peiliu išėmiau po to jį taip gražiai ir žiūriu, kad neleidžia, viskas normaliai, važiuoja toliau. Ir dabar, kai aš jį nusiėmiau po kelionės, čianais buvo toksai mikro stikliuko išlindimas anoj pusėj. Bet vis tiek neprakiurdė man padangos, nors tas buvo kažkur čia Vokietijoje, nežinau, gal net Olandijoje. Nu, žodžiu, kad aš dar kelis tūkstančius kilometrų nuvažiavau su tuo ištrauktus, ta prasme, su ištrauktus stikliuku, bet galiukas buvo likęs vidiniai pusiai. Tai žodžiu, šita padanga pilnai patenkintas, taip jinai sunkesnė, bet stiklus atlaiko visus. Priešingai nei mano priekinė šitoji, kuri yra kiniška, bet kita vertus aš ją pravažiavau Norvegiją visą be jokio prasprogimo. Tai irgi sakyčiau neblogai, kaip 6-7 tūkstančių kilometrų be jokio pradurimo ir po to Europoje prasidėjo daugiau. Tai nu jinai jau tikrai, aš dabar kai ją buvau nusiemęs, tai praėjau visą padangą iš vidaus, tai tikrai radau stikliukų kokiuose 5 vietose, minimaliai išsikišusiu. Ta padanga ir dažniau truputį taip leisdavo, lėčiau, bet leisdavo, tai susidėvėjo tiesiog logiška. O dabar kontinentalis, žiūrėsim čia, ar jau labai geriau, ar tiesiog, nu, pagal įmonės, pagal firmą, tai kaip ir turėtų būti nebloga padangėlė. Niekad, tiesą sakant, nevažinėjau su kontinentaliais. Tai turėsiu šiaip gerą dabar progą išsivalyti dviratį. Čia viskas apskretė, nors po kelionės buvau dar išblizginęs, bet taip pat ir po kelionės aš su jo dar buvau tikrai palakstęs. Turėsiu dabar patogų ir gerą priėjimą. Blema, kai pagalvoju, tas dviračio rėmas čia pas mane turbūt kokia maksimaliai 200 eurų. Prasme, jeigu jisai būtų ant pardavimo, šitas dviratukas. Bet tai čia žiūrint iš tos turtinės vertės, bet jeigu neturtinė vertė, nežinau net kokia vertė, tai neparduodamas man jisai. Pagalvoju, va, prisiklievau ir prisimontavau su zipu šitą purvasaugį prieš kelionę, kad jisai man nevibruotų. Ir va, viskas yra kaip buvę, kaip pagalvoju, kiek su juo tūkstančių numinta. Ar su šitu dviračiu numynęs apie 21 tūkstantį šiuo metu esu. Jo, tai principe per tą 21 tūkstantį buvo tik tai savo Belgijoje vieną kartą keistas bėgių permetėjas su automatiškai žvaigždutėm. Vienas kartas keistas šitie švaistikliai su šitom žvaigždėm. Na ir keletą kartų keistos kasetė žvaigždės, kurios ten guli. Tai jo, nu ir žinoma grandinė automatiškai. Bet, na ir porą kartų ratai taip pat keisti. Na vis tiek, taip, kaip pagalvoju, čia aš normaliai lėšų įkišęs esu į jį. Vien visokios dalys, papildomai, bagažinės, keitiesi, tobulini, tiuninguoji, nu čia kaip kiti mašinas. Bet kuo aš labiausiai turbūt didžiuojuosi, tai savo pedalais, nes pedalai nėra keisti niekad. Žiūrėkit, kaip sukas. Bomba. Tai man porą kartų per visą mano karjerą keitė švaistiklius, bet aš sakiau, nuimkit pedalus ir uždėkit, nes kol kas geresnių neradau. Sukasi be priekaištų būdu. Ir šiaip visiems rekomenduoju, nes dabar, kadangi jau tas sezonas toksai šiltėja ir visi perkasi dviračius, kas naudotus iš skelbimų, kas iš parduotuvių. Ir dažniausiai klausia, kaip čia išsirinkt, ką taip dėmesį ir panašiai. Tai visų pirma, žiūrėkite tai, ko negalite pakeisti dviratyje. Tai yra dviračio rėmas. Dviračio rėmas, ratų dydis, tai yra tai, kas nesikeičia, ką jau nusipirkai, tokį ir turėsi, su tokį ir važinėsi. Pačius ratus, žvaigždės, grandinės, ten kojelės, bagažinės, viską galima keisti, kombinuoti. Nu čia kaip ir mašina irgi, nors apie mašinas daug nenusimanau, bet jo.
Tai esmė yra rėmas, kad jis jums būtų ne per mažas, sakau, yra tų skaičiuoklių, beveik kiekviena dviračių parduotuvė savo internetinėse puslapiuose turi tas skaičiuoklės, pagal jūsų ūgį, ten kojos ilgį, išmatuoja, kokio dviračio jums reikia. Dviračiai matuojami arba centimetrais jų dydis, arba tiesiog XLM, tarpsime, large, medium, small ir taip toliau. Tai šitas yra svarbiausias dalykas. Tai jeigu kai atsirenkat pagal savo ūgį, tada jau ten žiūrit, ant jo jums patogu, nepatogu, vairas per arti, per toli ir kiti jau baigiai. Ir taip pat jau ne vienas žmogus man rašė atsiūsdami skelbimą būtent 26-uko. Ir aš visus atkalbinėjau pirkti 26-uką, nors pas mane yra 26-ukas ir taip aš su juo pravažiavęs virš 20 tūkstančių kilometrų. Bet ta prasme dėl to, kad aš jį gavau dovanų šitą dviratį ir aš neturėjau kitos situacijos, neturėjau biudžeto nusipirkti kito dviračio, todėl aš su juo ir keliauju. Bet jeigu turite biudžetą, žiūrinėjate tarp variantų, tai logiška, kad žiūrėkit bent nuo 27,5, kurie šiaip skaitosi, yra jau tas turistinis, nu jie turistekai skaitosi, miksas, pats geriausias miksas, ne 28, bet 27,5, kai būna ratai. Bet šiaip jo 28, kas labiau ten nori, nežinau, šiaip čilti 29, bet šiaip 29 tai nežinau net kur labiau tai pritaikoma. Tikrai nepirkit 26-uko. 26-ukas šiuo metu aš kaip pašneku su pardavėjais, tai būna jau vaikams iki 14 metų. Net ir tokiems jau perka 28-uką, tai kaip mane suaugę žmonės prašo dar 26-ukų konsultacijos, tai sakau, ne, tarsime, pirkit 28-uką. Tai va, šitą keliausi rūsį, kažkaip dar aš jas išmesti nenoriu, vis tiek, ta prasme, aš su 14 tūkstančių, čia kenda yra, 14 tūkstančių kilometrų su jie pramynės, tai taip, nu blembački, taip išmest tokį gražuolį, gal aš gumą kada kur panaudosiu, tai rūsį išnešiu, o šitas dvi užmontuosim. Taip pat gavau klausimų dėl spynų. Spynos šiaip svarbu ir rekomenduotina investuoti apie 10% kainos nuo jūsų dviračio. Tai tarkime, jeigu jūsų dviratis 500 eurų, tai rekomenduotina į spyną investuoti 50 eurų. Na, kaip matėt, mano dviratis nėra 500 eurų jo suma ir tikrai ne 1000, bet aš nusipirkau spyną prieš 16 metais, jo, 2016 metais. Tai visiems rekomenduoju arba pirkti tokio tipo spynas, kurios yra lanksčio tipo, kaip lanksčios taip vadinasi, arba U formos, dažniausiai būna tos geresnės kriptonito. Tai kaip ir kriptonitas lyginamas su šitom. Bet net ir brangiausias kriptonitas, esu mačiau vokiečių video, yra vis tiek nukerpamas. O šitas Abus Bordo X plus, čia realiai iš Abuso yra pati paskutinė versija saugumo, pagal saugumą ir apskritai pagal naujumą. Tai aš ją gavau už 110 eurų. Čia jau eina kodinis raktas. Jo, tai nu aš investavau truputį daugiau ne 10% nuo dviračio kainos. Tai žiūrėkit, tikrai yra jų ir paprastesnių, yra gal už 40 eurų ir dar gal net pigiau. Žinoma, metalas plonesnis, čia yra 5,5 mm plieno. Ta plokštelė storis yra 5,5 mm plienas. Tai kas ją nebent nukirptų, tai yra, turi policininkai ir gaisrininkai tas žirklės. Tai va tik principė su jų ten įmanoma nukirpti, o šiaip nu nebent su disku nupjauti. Bet šiaip visos kitos žirklės nenukerpa jau šitų. Tai ėmiau brangiausią variantą, saugiausią variantą, bet žinoma, nepirkite troselių, troseliai tai su žirklėm nukerpami. Grandinės yra truputį saugiau, bet tikrai negalvokit, kad tos storos grandinės yra ten kažkas tokio, tai jas irgi tikrai lengvai nukerpa. Bet žinoma, ne taip lengvai kaip troselį. Tai troselių apskritai,
Jau geriau tada, nežinau, palikit šiaip tą dviratį, nes troselis yra niekis. Ieškokit tokio tipo arba U tipo. Taip jis kartais nepatogios ir griozdas. Tai šitam ant dviračio aš prie šito dviračio prideda, prie šito spinos prideda ir tokį laikiklį, tu jį gali prisimontuoti kur tau patogu. Čia užsifiksuoja ir viskas. Vieni čia fiksuoja, kiti po apačią čia fiksuoja. U formos ten, kiek žinau, irgi jų galima prisimontuoti šone. Bet, na, turėkit mintį, kad jos sveria, šitas sveria 1,5 kg. Jo, tai svorio yra. Kai su plentiniu važinėjau, tai laikau kupriniai. Tai toksai va yra, griozas kažkoks mini diskomfortas, na, bet tai yra saugumas. Nes liūdna, kai ateini į parduotuvę ir girdi, kaip kiti ten žmonės sako, duokit man čia kokią papigę spyną. Aš taip pažiūrėjau, kam tada tau tos spinos? Durų irgi namuose nededat pačių pigiausių, dedat arba vidutinės, arba jau geras. Tai taip ar su dviračio spinom. Tai tiek žinių iš mano dviračio kambario servisiuko. Tikrą servisą rasite apačioje. Ir ačiū, kad prenumeruojat, ačiū, kad sekate. Ir iki rytojus, bičiuliai.